Užduosiu mįslę. Didesnis negu Jeep Compass, bet pagamintas ant tos pačios platformos kaip ir Hyundai Tucson. Kas? Ogi Kia Sportage. Ir mūsų išbandomas Sportage turi 1,6 litro darbinio tūrio benzininį varikliuką su 131 arklio galiom, varmas priekiniais ratais, greičių dėžė mechaninė, pagamintas 2017 metais, o į aplinką išmetamo CO2 kiekis yra 147 gramai vienam kilometrui. Tiesa, jau pačioje video pradžioje noriu atkreipti jūsų dėmesį, kad tokie Kia Sportage buvo pardavinėjami su 100 tūkstančių kilometrų arba 7 metų garantija. Tai prieš perkant būtinai įsitikinkit, kad garantija vis dar galioja. Na, arba ne, jeigu viršta rida. Na, o kalbant apie kartas, tai čia yra ketvirtoji Sportage karta. Pirmoji buvo pradėta gaminti dar 1993 metais ir gaminta net 12 metų iki 2005. Tiesa, buvo negraži, kampuota ir atrodė labai labai senoviškai, gerai, kad atsinaujino. Antroji karta buvo gaminta nuo 2005 iki 2010 metų, 2010 pradėta gaminti trečioji karta ir gaminta iki 2016, kuomet pasirodė štai ši ketvirtoji modelio karta. O penktoji, pati moderniausia ir įdomiai atrodanti, pasirodė vos pernai metų pabaigoje ir dar ją ilgą laiką galėsite įsigyti naujų automobilių pardavimo salonuose. Na, skirtingi varikliai, su kokiais galėtume atrasti ketvirtos kartos Kia Sportage, yra 6. 3 benzininiai, 3 dizeliniai. Galingiausias benzinas 2 litrų su turbina ir 240 arklio galių. Dizelis lygiai toks pat, 2 litrų su turbina, tik jau turės 185 arklio galias. Na, o kokie ketvirtos kartos Kia Sportage dominuoja autoplus.lt portale ir pasakyti sunku, nes šiuo metu skelbimų labai daug, variklių yra įvairiausia, tai kas ieškot, pasižiūrėkit, tikrai rasit ir išsirinksit savo. Tik pasirodžius šios kartos Sportage buvo labai daug ir įvairiausių nuomonių. Vienam automobilis buvo labai gražus, kitam apskritai žiauriai negražus. Man tikrai jisai gražus, o dėl savo lempų jis man primena ne tik varlę, bet ir Subaru Tribeca. Toliau, turim agresyvės ir didelės grotas, rūko žibintų štai čia, o kas man labai patinka, nėra perkrauta per daug chromo detalių. Ketvirtosios kartos modelis lyginant su trečiaja paaugo. Tiesa, vos 4 cm, bet kaip deklaruoja patikė, tie 4 cm buvo skirti keleiviams sėdintiems gale. Aišku, mes dar tą išsiaiškinsim truputėlį vėliau. Toliau, iš detalių. Arko apsaugas, kaip visuomet, chromo apdailos aplink langus, šį kartą turim ir ant rankenėlių, ir kaip visada, stogo bagažinės laikikliai keliautojams. O gale turim milžinišką spoilerį, po kuriuo telpa visas mano delnas, siaurus raudonus žibintus, kurie man labai patinka, jie yra sujungti šita chromuota juosta, faceliftintame modelyje jos beveik jau nei viena komplektacijoje nebėra, yra tik tai raudona graži juosta kaip ir žibintai, o mūsų automobilio komplektacijai netgi yra kablys. Interjeras lyg ir paprastas, juodas, su odinėm sėdynėm, nieko neišsiskrintis, bet man duoda kažkokį tai premium jausmą, kas yra gerai. Bet kol kas tai yra jausmas, pažiūrėkime į detales. Čia minkšta. O čia labai minkšta. Čia neįprastai minkšta kaip kiai, oho. Nu, aišku, čia jau prasideda pigesnis plasmasės, o surinkimas. Surinkimas netoks geras kaip medžiagų kokybė. Sėdynės. Kaip minėjau, odinės gražiai persiūtos, taškuota oda ir baltų siūlų, tai atrodo tikrai gerai. Plius, šildomas, valdomas elektra, tai kaip ir kabinėtis neturiu prie ko, viskas labai labai gerai, plius jis yra pakankamai minkštas. Tik aišku, pas mus yra automobilyje nebloga komplektacija, tokių pat modelių galėtume atrasti ir su medžiaginiam, ir mechaniškai valdomam, nešildomam sėdynėm. Multimedija iš esmės neblogo dydžio, man jo tikrai užtenka, veikimo greitis neidealus, bet neprastas, visos reikalingos funkcijos yra, tiek telefono prijungimas, tiek navigacija, tiek kažkokie tai papildomi nustatymai, plus man labai patinka, kad ji neišsikišusio įmontuota į centrinę konsolę, tai visiškai netrukdo vaizdui per priekinį langą, jeigu reikėtų kažkur prisikabinčiau prie kiek prastokos grafikos, nes, pavyzdžiui, tokie konkurentai kaip Škoda Karoq ar Seat Ateca turi, na, žymiai gražesnę grafiką turinčios multimedijas. Bet šį kartą turim dar priedo ir papildomą JBL garso sistemą. Kol kalbam apie multimediją, prie to pačio dar parodysiu ir kaip atrodo vaizdas per galinio vaizdo kamerą, kuris, na, nėra toks jau ir įspūdingas. Klimato kontrolė irgi valdoma visiškai paprastai, įprastai du ratukai ir keletas fizinių mygtukų, kurie yra visiškai aiškus. Ir čia
yra paskutinė Sportage karta, kuri turi fizinius mygtukus klimato kontroliai. Sekančioje kartoje bus lietimų jautri vieta ir viskas valdoma per ekraną. Vairuotojo rodmenys analoginiai, spidometras, tachometras, aišku, viduryje turim borto kompiuterį, kuris valdomas štai čia ant vairo esančiais mygtukais. Kaip visada galiu dėti didelį riebų pliusą už baltą ir raudoną apšvietimą, kuris mane eilinį kartą sužavi. Vairas nenutrintas, bet aišku, automobilis dar nepravažiavęs net 100 tūkstančių kilometrų. Ir šitoje vietoje dar noriu pagirti Kia už labai labai paprastą multifunkcinio valdymo sistemą, kuri yra žiauriai greit perprantama. O kairiai vairo pusėje yra valdomos visos saugumo sistemos ir aišku priekiniai žibintai. Kalbant apie dėtuves, tai po vieną durysę turim, pats butelio neturiu, bet apžvalgoje žiūrėjau, kad tikrai tilpo 1 litro butelis, tai kaip ir pusė bedos. Turiu, turim vieną dėtuvę čia, kur patogiai, na, lyg ir beveik telpa mano telefonas. Čia šalia yra 2 12 voltų jungtis, AUX jungtis, USB jungtis. 2 puodelių laikikliai, labai patogu, vienas mažesnis, kitas didesnis, priklausomai nuo jūsų gėrimo ir puodelio dydžio. Porankis, na, sąlyginai neblogo dydžio. Ir aišku, turim vieną dėtuvėlę čia, kuri yra, na, neišskirtinė savo dydžiu. Plus vieta akiniams nuo saulės. Gale sėdėdamas už pozicijos taip kaip vairuoju, jaučiuosi patogiai ir vietos man iš tikrųjų yra labai daug. Sočiai mano kojam, sočiai mano galvai, jeigu dar jaučiuosi blogai, galiu, pavyzdžiui, atsilenkti sėdynę ir dar labiau atsipūsti. Toliau, turim porankį su 2 puodelių laikikliais, transmisijos tunelis nėra didelis, dar turim 2 vietas pasikrauti telefonui iš USB arba 12 voltų jungties, po kišenėlę už kiekvienų durų, langą, kuris atsidaro iki pat apačios. Ir, žinot, manau, kad čia netgi 3 sėdėti būtų pakankamai patogu. Truputėlį vietos pėdom gal ir trūksta, bet, nežinau, tiek keliam, tiek galvai vietos sočiai, tai galiu uždėti tik tai didelį riebų pliusą. Bagažinės talpa 491 litras. Palyginimui konkurentai, tokie kaip Hyundai Tucson ar Seat Ateca, turi po 510 litrų bagažinės, tai truputėlį didesnės, bet neįspūdingai. Pradėsiu nuo pradžių, nuo vieno labai svarbaus momento, kurį turi ne visi automobiliai. Jeigu vežatės daiktus ir reikia kažkur padėti štai šį dalyką, jis puikiai telpa čia, po galiniu dangčiu, užsidaro, aš čia prastai dėjau, užsidaro, ir dugnas tampa visiškai lygus, gali dėti daiktus. Turim aišku tvirtinimų sunkiam krovinį, porą dėtuvėlių iš šonų ir, na, nieko ypatingo praktiško. Sėdynės pro čia neatsilenkia, turim eit pro šoną. Patraukim rankenėlę iš šono ir tada aišku sėdynės atsilenkia ir dugnas yra visiškai lygus. Bet parodysiu dar vieną fainą momentą. Kai kuriuose automobiliuose atlenkus sėdynės diržas, pavyzdžiui, pasidaro štai taip ir laikosi. Šiuo atveju mes turim patogią vietelę užkiš diržui ir jisai bus visiškai ramus ir savo vietoje. O automobilio atrankos ekspertai, super dėdės apie pagrindinę šio modelio problemą, sakė štai ką. Prasti benzininiai 1,6 bei 2 litrų darbinio turio varikliai. Jie neekonomiški, silpni su mažu galingumu. Šių variklių blogybės – aliuminio blokai, plonos ir minkštos gilzės. Jos greitai raižosi ir pradeda valgyti alyvą. Deklaruojama, kad variklio grandinė atlaiko 200 tūkstančių kilometrų, bet realybėj maždaug 100 tūkstančių kilometrų. 7 pavarų automatinė robotinė greičių dėžė kelia problemų. Katalizatoriaus problema – greitas suirimas. Tai sukelia variklio problemas, jo keramika įtraukiama į variklį ir tai iššaukia jo gedimo. Amortizatoriai greit ir dažnai išeina iš rikiuotės. Tai vyksta ties maždaug 50 tūkstančių kilometrų. O chromuotos detalės greitai oksiduojasi. Pagrindinė problema su senuoju 3-kartos Kia Sportage buvo ta, kad jis, na, paprasčiausiai buvo žiauriai nuobodus automobilis. Ir kurie tą suprato ir gamindami 4-ąją kartą nusprendė, kad jis bus sportiškesnis, įdomesnis ir smagesnis. Ir žinot, aš manau, kad jiem pavyko. Nes pats Sportage'as tikrai gerai stovi ant kelio, turi daug sukibimo, o į vieną ar kitą posūkį, kaip dabar, tikrai galiu įvažiuoti didesniu greičiu ir nejaučiu, nežinau, jokio nepasitikėjimo ar diskomforto savo galvoje. Ir manau, kad kas liečia būtent šį segmentą, čia yra vienas iš smagiau važiuojančių automobilių.
Savo ruoštų tas geras valdymas turbūt ir atėjo komforto kainą, nes automobilis šiek tiek kitokas ir pervažiuojant per dubes ar gulinčius policininkus tikrai jausit smūgį ir aišku, kuo pervažiuosit greičiau, tuo tas smūgis bus didesnis. Tai jeigu labai esat orientuoti į komfortą, tai rekomenduoju šitam segmente pasižiūrėti į Peugeot 3008. Kalbant apie sąnaudas, tai būtent 1,6 litro benzininis varikliukas, kokį išbandom šiandien. Vilniaus mieste tikėtina, kad jums apie 9-9,5 litro 100 km, nes šita Kia Decios benzininiai varikliai yra pakankamai rajus ir turi didelės sąnaudas. 2 litrų variklio bus dar didesnės sąnaudas, ten turėsit 11-12 litrų 100 km. Tai jeigu šitas momentas yra svarbus, tai rekomenduoju rinktis dizelinius modelius, nes taip sutaupysit na, bent jau porą litrų 100 km. Greičių dėžė šį kartą turi mechaninę 6 bėgių, tai yra vienintelė mechaninė greičių dėžė, kokia buvo montuojama iš tos automobilius. Taip, kadangi jam vos 5 metai dar eina, tai bėgiai mėtosi sklandžiai, viskas vyksta tvarkoj, tik tai benzininėm būtent modelis sankaba kiek jautroka, tai gali būti sudėtinga startuoti jaunam vairuotojui. O jeigu nuspręsit rinktis automatinės greičių dėžės, tai jas galite rasti 6, 7 ir 8 bėgių. Kalbant apie matomumą, tai praktiškai neturiu kur kabinėtis, vaizdas gale geras, vaizdas prieki geras, veidrodžiai dideli, vienintelė vieta, kuri galėtų užkliūti ir kartais sukurti nematomumo zoną, tai platus priekinis statramstis. Jis, na, lyg ir šiek tiek platesnis negu įprastai, bet kažkokio ten maks didelio diskomforto tai tikrai nesukels. Šitas automobilis taip pat turi ir juostų palaikymo sistemą, kurią dabar įsijungiu ir išbandau, bet kažkodėl automobilis man leido pervažiuoti kitą juostą, tai turėkit omeny, kad net su tokia veikiančia sistema visiškai atsipalaiduoti tikrai negalit ir automobilis visiškai tarp juostų jūsų neišlaikys. Tai gali būti tik tai perspėjimas jum vairuojant ir laikant vairą abiem rankom, kad jau išlendant iš juostos. Na, o garso izoliacija tai tikrai neideali, truputėlį šiuo metu važiuojant 70 km per valandą jau girdisi padangų garsas, aišku, išvažiavus į automagistralę ir dar labiau padidinus greitį, dar labiau jausis tie garsai, bet ji nėra tokia tragiška, kad negalėčiau su ja gyventi. Na ir pabaigai, tai ar verta pirkti ketvirtos kartos Kia Sportage? Na, automobilis gerai išlaiko vertę rinkoje, gerai valdosi ir mano galva stilingai atrodo. Bet toj pačioj rinkoje yra ir tikrai nemažai alternatyvų, kurios bus ir praktiškesnės, ir komfortiškesnės. Pavyzdžiui, Mazda CX-5, Seat Ateca arba Hyundai Tucson, kurio apžvalgą pamatysit paspaudę ant nuorodos, kurią šiuo metu matote ekrane. Bičiuliai, ačiū, kad žiūrėjot. Ir iki kito pasimatymo.